Okay. Šiaip mane vilioja įbėgti tą namą ir jos sudaužyti. Aš pasiruošiu. Jo, ir aš naktį. Steam wipe. Jo, visiems reiveriams pasaulyje. Vienas geriausių mano gyvenimo yra buvęs. Gali tik ir jis gali per tas.
tave žiūrėti nereikia. Žmonės, pareigim, žmonės, kaip patūs, aš noriu mąste. Truputį pabūti, išleiskim pareigim, išleiskim patūsim, aš noriu mąste. Truputį užsipūti, kad jie žinotų, kiek aš esu prakūstinis. Senė, mane visa apsauga Lietuvoje pažįsti. Aš esu buvęs visur. Aš esu buvęs, kur pasakyt, kur aš esu nebūvęs. Gerai? Pavadė, bet.